Olibet - lažybos lošimo automatai. Važiuojam? Pasiruošęs? Jo. Sveiki visi, mylimi, mėly, atsarginiai žiūrovai, su jumis visą laiką. Aš jau Raskanas, mano kolega Andrius Dainys. Ir su jumis atsarginiai, kuriuose turėsime daug ką aptarti. Taip, sveiki visi. Ir tikrai šiandien turėsime kaip visą laiką ir temą, ir topą, kažkam suolą pasidysim, lysim į rūbinę. O vienas aptarsim ir aišku, atsarginiai klausia. Aišku, atsarginiai klausia ir nuo jų ir pradėkime. Pirmiausia, Doncė M. Manęs prašė įvertinti nuotrauką, su kuria mes prašėme atsarginių užduoti mums klausimus šios savaitės laidai. Tai be abejo, aš keliu taip. Nedaug žmonių žino, bet mes mokinomės vienoje mokykloje su Andriumi, jis metais jaunesnis berods, o gal dviem. Bet pažiūrėkit, tai nuotraukas saldainis, visiškai širdžių daužytojas ten buvo. Buvo, yra čia kertinis žodis. Bet va nuotrauka. Į temą, žiūrėk, dar vienas toksai apie mus, čia tokia, kadangi tema, ne Haroldas, Jovaras ir Andrius yra geriausia kebra. Taip. Tai aišku, kad taip. Taip, tikrai taip. Ir dar vienas, ar Jovaras galėtų žaisti už Knicks? Visiškai susiderinę šiandien. Tikrai galėtų Jovaras ten, manau, tikrai nebūtų nieko blogiau, negu tai, kas ten yra dabar. Plius tu ir kitos pozicijos žaidėjas būtų. Jo, man, tikrai, nepoja, tikrai, būčiau, dar, tikrai būčiau, tikrai būčiau. Nors su metais gal darausi ir į PF panašesnis. Šitą klausimą mums uždavė Masiliukas, jeigu teisingai tariu jo akaunto pavadinimą. Ir turi vieną šiokį tokį ir rimtesnį mums. Domantas Sabonis top 10 priekinės linijos žaidėjas. Jo. Ja. Ne. Taip. Ne. Vienas iš geriausių užtvaras. O dabar perskaityti tą straipsnį. Tai aš perskaičiau. Tas... Aišku, kad perskaičiau. Labai painas straipsnis išėjo SB Nation portale apie tokį, atsiprašau už tą frazę, nematomą darbą, kurį dirba Domantas Sabonis. Nuostabes jo užtvaras. Labai siūlau jį paskaityti. Tikrų Gobero nesileidžia pagal... Jo, pagal taškus, užtvaras. Kurie generuojami. Trečias pagal reboundus lygui. Tai kaip ne? Užtvarų asistai. Nu, tai kaip? Tai aš tau galiu pavardinti, kaip? Janis Antetokounmpo, LeBronas James. Tai čia priekinės linijos žaidėjai. Nu taip, o kienu kokios šilinės žaidėjai. Tai čia yra aukštaugiai, yra priekinės linijos. Nu tai taip, žaidėjai. O Domantas Sabonis yra aukštaugis. Tai mes apie priekinę, tai palauk, tai, nu, tai Janis nėra priekinės, Janis iš vis kaip kokių žaidėjų lošia. Jis PF žaidžia. LeBronas irgi realiai nu, žaidėjų lošia arba SF lošia, jie nėra priekinės linijos gerai, žaidėjai. Gerai, vardinsiu tada tau kitaip, nu tai, nu, taip. Embiidas, nu. Jokičius, Goberas, Alas Horfordas. Ar negeresnis? Nu tai top 10 čia klausia. Nu tai gerai. Tai keturis tik pasakyti. Tai va, gerai, tai va, palauk, 5. Nu tai patenka. Ar galiu daugiau pavardinti? Palauk, Anthony Davisas. Okay. Ir nebus 9. Nu kaip tai nebus? Tai yra, dar 9 tu pasakysi ir vis tiek Domantas negali būti. Nu, Klintas Kapela, nežinau, gal ir ne. Tai va, kad į 10 tikrai nėra, gal ir ne. Nėra 10 žaidėjų, kurios gali išvardinti. Palauk, blecha, iš šitą vietą reikės pakarpyti biškį, bet palauk. O gal nereikės, tu gerai. Tu sukis, žinai, sukis. Gerai, kas ten? Plaukai levai. Nikola Vučevičius. Geresnis. Nu, kamo, gali diskutuoti. Bet va, nėra užtikrintų 10, nėra užtikrintų. Yra va, 6-7 superstarai. Nu, Taunsas, va, tau dar padėsiu, ne? Ne, nu, nesąmonė, čia, jo, Taunsas, tu nori, tarpsme, jeigu taip, jeigu šitą logiką vadovaujantis, tai pagal tave Domantas Sabonis pateks į tarp geriausių, tarp ne tik tarp All-Starų, o tarp visų All-NBA teamų, ar ne? Ai, nors ne, nusišneku, dešimtukė būtų, jo, dešimtukė priekinė. Gerai, ne. Ja, pasiduodu šiaip, jo. Gerai, jo, laimėjau. Laimėjau, taip. Yra tarp dešimties geriausių lygos priekinės linijos žaidėjų. Nu va, va taip ir vyksta. Turi dar klausimą. Aš žinau, čia įdomus ar ne, jeigu ką iškirpsim Česką klausia. Benas Simonsas, nu. Ar bus kada nors pavojingas metikas? Klausia. Tai ar mes tikim, kad jisai iš tavat pasidarys tą tritaškį pagaliau, ar jam nereiks, kaip mes galvojame? Kas yra pavojingas metikas?
nu, kurį dengtų, prie kurio stovėtų ir neleistų. Nu, pavojingas, 38 procentai. Nu, gerai. Ai, ne. Aš tikiu. Aš nesakau, kad tai bus, aš tikiu tuo. Nu, ta prasme, tai jo, nu, jisai, nu, jis privalo tą padaryti. Nu, jeigu padarė Jasonas, kitas padarys ir jisai. Aš nežinau, nu, tipo, nesakau, kad padarys, bet tikiu, kad tai. Tai, kad jam nereikia, aš manau, kad jisai kažkaip nusipjovės ant šito ir jisai visą laiką žais, kaip žaidžia. Arba žmogų tiesiog reikia statyti į ketvirto numerio poziciją ir viskas. Nu, ta prasme, pamiršti iliuzijas, kad jis yra įžaidėjęs ir tiesiog gali kurti irgi per ketvirtą numerį, bet ta prasme, kad, nu, jis... Nesąmonė. Nu, tada tikrai nebus, nebus gal tiek, šiek tiek struktūriškai perstumdžius, kur jis stovi aikštelėje dažniausiai, būtų, nebūtų tokios problemos galbūt. Titas klausė, ar Kemba geresnis už Kairį, o Martis tuo pačiu klausė, ar Kairį geresnis už Luką. Tai kurį čia dabar pirma? Tai, ar Kemba už Kairį? Kemba už Kairį tai tikrai yra geresnis kaip žaidėjas, jeigu mes jį įimam vakume. Tai kaip? Jeigu mes jį įimam vakume, kaip žaidėja, aš nesakau, kaip kokį jis įtaką daro komandai, kuris, su kuriuo geriau komanda žaidžia, ar, nu, tai, toks, kaip kada. Tai jeigu mes įimam šitą, tai Kairį tikrai geresnis žaidėjas už Kemba. Tai aš ir sakau, kad Kairį geresnis žaidėjas už Kemba. Ai, okei, okay, tai šiandien tai ne taip. Taip. Aš tam. Kairį yra geresnis žaidėjas už Kemba. Ai, okei, okay, aš tada netaip formuluotė. O Luka yra geresnis žaidėjas už Kairį. Tai Luka yra geriausias. Jo, nu kaip, aišku, yra tas klausimas skirba, mes tai laidose nekartą aptarę esam, kaip atrodys atkrintamosiose, kai NBA gynybos ruošia specifinį žaidybinį planą būtent prieš Luką Dončičių, bet dabar, ką mes žiūrime, tai jis tikrai yra geresnis. Taip, bet ta prasme, ką tik buvo, negalėsime pakalbėti, jau gal tada šokame tuo pačiu ir į naujieną rubriką. Gerai, jo, ačiū jums už klausimus. Olibet, lažybos, lošimo automatai. O dabar tęskime laidą ir apžvelgsime šios savaitės naujienas. Buvai pradėjęs sakyti mintį už kadryje, pratęskė. Jo, tai buvo tie žurnalistai, kurie balsuos MVP apdovanojimuose, buvo šią savaitę apklausti, kas buvo MVP ir mes kaip tik šiek tiek apie Luką ir va čia jisai kargesnis ar ne. Bet jau, tai Luka jau dabar yra vienas geriausių ir tikrai va, argumentuotai, kodėl ir kelt galime ir už Kairį, ir už Kemba, ir už daugelį kitų. Nes jis jau dabar yra numeris 3 MVP votinge, jeigu dabar pasibaigtų sezonas, jeigu dabar būtų nu, baigtusi ir dabar būtų skaičiuojami balsai. Tai 101 žurnalistas, aišku, yra Janis numeris 1, tai yra LeBronas Jamesas, ir tada yra Luka Dončičius kaip trečias MVP kandidatas. Tai ne, dabar... bet tai ne votingas nusprendžia, kas geresnis žaidėjas, aš čia ne. Nu, tai taip, bet tai yra kažkokie, nu, kažkiek, nes duoda racijos ir indikatorius kažkoksiai, tai jeigu žmonės, kurie... Ne, bet iš tos pusės Kairį praleido. O kol kas kiek pusę tų rungtynių, kuris net sužaidžia. Jo, ir net sužaidžia geriau be Kairį Irvingo, kurio... Taip, aš neginčiu, visiems aišku, kad bučiuoju Luką Dončičių šitą, tai aš neginčiu, bet tiesiog aš sakau, kad nereiktų spręsti ne kažkokie reitingai, aišku, nes man atrodo, berods praeitame sezone ar ne Nikola Jokičius liko trečias MVP balsavime. Tai nereiškia, kad jisai yra trečias geriausias žaidėjas NBA lygoje, ko gero, ne, tiesiog tai yra kalbama apie puokštę priežasčių, kaip atrodo komanda visa kita. Gerai, kalbant apie MVP reitingą, aš netgi esu pasižymėjęs, labai čia geras segvėjų padarėjai, kaip sakant, toms naujienams. Tiesiog gal kažkiek plačiau pakalbėti apie LeBroną Jamesą antrą MVP buvimą antrojo MVP reitingą. Aš irgi kelis apžvelgiau ir jisai daugumoje figuruoja antroje vietoje. Aš tik iš mano pusės tai yra šiek tiek netikėta, nesakau, kad tai yra neteisinga, vis dėlto Lakers yra antra komanda lygoje pagal rezultatus, grinai pergalių pralaimėjų santykį be abejo, bet yra kiek netikėta, nes prieš sezoną mes galvojame, kad jeigu iš Lakersų tai kažkas bus, na, ne tik mes, dauguma ekspertų labiau kotiravo Anthony Davisą, aukščiau tose vietose, bet ir tai, ar vieną ar kitą Lakers narį, visi kalbėjo apie tos dalykus, kad na, kadangi jie būtų tokie geri, tai kaip sakam, nukancelins vienas kitą ir ten balsų daug nebus vienam ar kitam MVP balsavimui, bet dabar matome, kad, na, vat, kaip tu sakai, konsensusas yra top 2, ar tau pačiam nėra irgi netikėta, ar pats pritarė Janis, LeBronas ir kiti, ar, nes, nu, aš panešiosiu to Hardino vėliavą kaip visą laiką, arba kaip Luka Dončičių. Jo, aišku, be abejo keista ir netgi aš atsimenu, man atrodo, net ir pats kalbėjau atsarginių pačiuose pirmose laiduose, kad kaip ir Davisas lyg ir turėtų būti iš tų dviejų, nu, taip atrodo, iš tų leikerinių ir tie stacijai geresni, jau. Ir jo, ir jisai kaip ir tas gynybos ramsis, ten ir su tais blokais ir viskas atrodo tokį tą impactą gynyboje darys dėsnį, bet aišku, bet LeBronas... Nu, šį sezoną žaidžia gynyboje. Šį sezoną žaidžia gynyboje, bet žinai,
irgi viskas, kai mes kalbam apie NBA, tai yra vienas toks didelis katilas iš žurnalistų, kurie daro istorijas, kurie, nu ir šiais metais matyti yra pasirinkta LeBrono Jameso kaip ir ta, na, istorija, ar ne? Tiesiog va, kad jisai praeitis metais pailsėjęs, dabar atsigavęs, jisai pats. Žinai, dar man labai patinka LeBronas Jamesas iš tos pusės, kad aš manau, kad jisai niekuomet nedaro nieko netyčia. Tai pavyzdžiui, kaip pasirodo video, kuris teisėjų aiškina, oi, šis metas aš gynybų žodžiu kažką. Teisėjas nei ten klausė, matai, kad video teisėjų pipšė dzin, tipo, kad apsia, LeBronas ką ten šneka. LeBronas, man atrodo, va, tokius visokius komentariukus ten kažką jisai specialiai jos pamėto, tada įdedavo kažkur tais kažkam į galvas, žurnalistai parašo, tada išsipučia burbulas. Ir man atrodo, va, taip LeBronas visą laiką labai smagiai žaidžia ir su žiniasklaida, ir su tais va, visais dalykais. Ir, nu tai, kad jisai va, jisai kontroliuoja kamuolį, jisai žinėja, jisai va, būtent ir yra dabar dėl to gal pirmas, nes va, jisai kaip ir kūrėjas, yra visų tų Lakerių kūrėjas, kuris jau buvo ten, jisai, nu, ir kažkaip taip labiau LeBroną dabar visi renkasi, nes jis jau buvo ten, jisai va, žaidžia gynyboje, jisai kaip ir legendinis žaidėjas, kuriam 34, ar mes tikrai dar turėsime daug tokių smagių LeBrono sezonų, žinai, tokia nostalgija gal, jau seniai nedavėm LeBronui MVP, jau kur... kiek keletą metų jau kažkaip jį praleidom, tai gal metas būtų dar vieną jam duoti į tą kolekciją, žinai. Nu, va, tokie pamąstymai, žinai. Visai geri pamąstymai. Kitas dalykas, į ką norėjau atkreipti dėmesį ar čia, ar netgi praeitą savaitę, šią savaitę tai yra dar iškiau, tai Utah Jazz ir Utah Jazz problemos, Utah Jazz, kurios aš rėkau, kad tai galimas kontenderis yra ar ne, dabar jie yra šešti vakarų konferencijoje, per paskutinės 10 rungtynių pralošė šešias, turi neigiamą net reitingą, taip vadinamą, reitingą sudaroma, žiūrint aišku į skirtumą polimo reitingo ir gynybos reitingo, ar ne? Ar nėra, nepradėsiu klausimų, gal tiesiog pirmiausia savo noriu pasakysiu, labiausiai netikėtai buksuoja, ko gero, Mike'as Conley'as, ar ne? Kuris, na, vos ne karjeros sezoną sužaidė praėjusiais metais, buvo pakankamai sveikas, šiais metais atrodo ir lėtesnis, ir vis dar bandantis, na, priprasti, žaisti visiškai naujoje komandoje. Vieną įdomią mintį išgirdau klausydamas podcastų, kad iš tikrųjų Mike'as Conley'as 10 ar kiek metų praleido žaisdamas tokioje pozicijoje, kur visą laiką jis turi kamuolį ir žaidžia su Marku Gazoliu, kuris yra, aišku, visiškai kitoks centras negu Rudy Goberas. Alejupų mėtyt neturėdavo niekad kam. Mike'as Conley'as dabar ten yra ir vat, Goberas, ir Donovan Mitchell. Tai jisai turi priprasti prie visiškai kitokios erdvės. Ir gal tai yra didžiausia problema. Aš nežinau, Bogdanovičius, pavyzdžiui, lygtis gerai įsivažiavo. Mes prieš kokias 2-3 savaitės tai jau atrodė, nu, kad Goberas turėjo šiek tiek traumas ten, jisai praleido porą rungtynių, tai gal tai išsimušė. Bet jo, tu labai viską teisingai tiesiog... Conley'as ir, nu, ir šiaip, nu, jisai visą karjerą praėjo apie 10 metų, ar mažiau nei 10 metų Memphyje ir tiesiog tu pripratęs prie vienos sistemos, čia viskas prasidėjo neseniai, ten Snyderio visas tas gynybinės schemas, nes Utah, aš nemanau, nėra ta komanda, aš manau, kur ten bet kas vyksta, Snyderis yra labai geras treneris, nu, kur tu ten turi dar pagauti reikalus, dar turi įsivažiuoti tą tam tikrą sistemą, aš manau. Noriu pasakyti, kad Snyderis yra NBA Šarūnas Jasikevičius. Kažkaip, žinok, šiek tiek taip buvo tas, bet nu vis tiek, tai jis turi ten sudėliojas tam tikrus dalykus. Ir vėlgi, man Conley'as, tai man didžiausias klaustukas visą laiką su Conley yra tai, kad nu, jisai labai traumuotas būna ir šeimat irgi, tai jis ten neaišku, ten jam kažkas skauda, jisai pasėdi, po to vėl žaidžia, pradėjo sezoną blogai, tada įsivažiavo, po to vėl dobė. Ir dabar sunku pasakyti, tai ar tai tavo aklimatizacija, ar jisai jaučia vėl tam pasi kažkokie skausmai prasideda, nes aš kiek atsimenu per pastaruosius 5 metus, nu, tai jisai toks, kur nu, dažnai vis... matai day to day, tokį, kur tu nežinai. Jo, visiems kažkas skauda, iš tikrųjų, taip. Ir dar vienas dalykas, tai, na, tokio aiškaus, na, yra šiek tiek pagerėjęs, ko gero, Donovan Mitchell žaidimas, bet nėra labai stipriai žvelgiant taip į pliką statistiką, tai vos taškeliu pakilo vidutinis rezultatyvumas. Ir kas svarbiausia, tai beveik, iš esmės, tai nepasikeitė Donovan Mitchell'o taiklumas. O tai buvo, ko gero, pagrindinis dalykas, apie kurį buvo kalbama, kad Jazzam turint daugiau ginklų polime, Bogdanovičius, Conley'as, ar ne, atsivers žymiai daugiau kelių Donovan Mitchell'ui būti efektyvesniam, rinktis geresnius metimus,
rinktis daugiau atakuoti krepšį, rinktis pražangas, ta prasme, išprovokuoti varžovų pražangas, rinktis taip lengvus taškus. Visų šitų dalykų irgi nematome, tai jam to kažkokio šuolio, kurio tikėjomės, ir Donovanas Mitčelas irgi lytis neatlikęs. Ir jis be abejo yra reikalingas, jeigu jie tikrai nori būti kontenderiais, o aš manau, kad su tais sprendimais, kurie jos priėmė šią vasarą, tai yra akivaizdu, kad jie daro all-in'ą tai komandai, kokią jie turi, jie tik ir galvoja, kad gali su jie kažkur keliauti į priekį. Jam bus labai įdomu, man atrodo, kad Jazz'ai ta komanda, kuri iš esmės dar gali būti labai gerai, bet gali būti ir ten galų gerai nieko gero. Nu, tas all-in'as, tai arba laimės, arba ne, nu, toksai. Ir dar yra komanda, kuri lietai įsibėgėja, kiek aš atsiminu, porą pastarųjų sezonų. Jų pirma sezono pusė būna lėtesnė ir antroje sezono pusėje jie įgauna pagreitį. Ir dabar netgi šiaip pažvelgus, va dabar Konlis dabar irgi turi traumą ir neaišku ar žais. Nu, tai vat vėlgi prasideda tie dalykai ir tu niekada dabar nežinosi, kada jisai ten tų pilnų pajėgumų dar kol atsigaus, ar taupys, netaupys. Taip kad su Jazz'ais toksai labai daug klaustukų ir pažiūrėsim, kaip jis įvažiuos. Dar vienas dalykas, į kurį noriu atkreipti dėmesį šią savaitę, yra lietuviai. Joną Valančiūną praėjusio laidoje, tiksliau Domantą Savonį įvardino kaip aiškiai geresnį žaidėją už Joną Valančiūną. Ir ant mūsų žodžio Jonas Valančiūnas dropino 30 taškų, paskui 22 taškus su 17 kovotų kamuolių, rimtus monstriškus dvigubus dublius. Tiesa, paskui vat, iškrito dėl ligos, nežinau, kas ten jam nutiko, gripukas ar kažkas panašaus. Bet buvo smagu matyti, kaip ir kalbėjom, atsigaunantį Joną. Jo, dar viena iš priežasčių, kalbant apie Memphį, tai Ja Morantas iškrito, tai vat nebuvo to pagrindinio žmogaus, kuris daug turi kamuolį ir pelno, nu, ir vis labai daug užbaiginėja atakų, pelno taškų. Tai ten su Morantu irgi šiaip liūdna, nes ten nugaros spazmai ir ten lyg ir kažkaip iš viso toks pranešimas išėjo, kad ten vos ne savaitę nežais, po to lyg ir vėl leis pažais, po to lyg ir na, planuojamas ilsinimas, toksai savaitinis ilsinimas. Skamba kaip 76ers, kai tik biški traumuotas Embiidas, o šiaip tendencija pasibėjo, galbūt galėsime kažkada prasiplėsti, kad labai daug dabar žaidėjų, ypač gynėjų, labai dažna priežastis yra rodoma, na, kai ten fantasy tenka žaisti ir stebėti ten įvairias situacijas, kas kada žaidžia, tai su back spasms šiais metais aš nemačiau tiek daug, dar vat ir Rubio su back spasm, ir Morantas, ir Conlis, vat ar tai yra tiesiog naujas pavadinimas, kad tai yra, ar tai yra ilsinimas, ar kažkaip nebeatlaiko žaidėjo nugaros. Nu, tarsi, va, čia reikėtų šiaip va, giliau, galbūt kažkada pakapsysim, bet labai daug tų day-to-day su back spasms šį sezoną, tai nu, beprecedentis toks išoks mano pastebėjimas. Tai va, tai dar apie lietuvius. Užsiminėjai, tai Domantas Sabonis buvo arti trigubo dublio ir, pavyzdžiui, ir aš tada bandžiau atsiminti, šiaip va, nespėjau susigūglinti, kada mes turėjom lietuvius su trigubo dublio. Lietuviai neturėjo, man atrodo, mes esame nagrinėjęsi tą kažkurio. Man irgi atrodo, kad lyg ir nebuvo. Domantas Sabonis 18 taškų, 14 reboundo, 8 asistai, tai mes buvom šalia visai ir aš manau, kad tu gal ir turėsim šį sezoną pirmą kartą Lietuvos istorijoje. Ir dabar yra geriausias akimirkos, man atrodo, dar, nu kaip geriausias, nes Malkomas Brogdamas irgi yra vienas iš tų žmonių, kuriems atidavus perdavimą Sabonis įsirašo tos asistus, bet žinome, kad jis juos įsirašo, kaip per jį vyksta žaidimas, dabar dar iškrito Malkomas Brogdamas, gal vienai ar dviejoms rungtynėms. Ir Domantas Sabonis turi progą iš viso būti žmogum, per kurį viskas vaikšto. Tikrai be abejo turi tas galimybės. Aš atkreipiau tiesiog dėmesį į dabartinius Domanto Sabonio rodiklius, kurie ten nuo iš vis monstriškos pasakiškos pradžios šiek tiek nukrito, bet toliau yra 18 taškų, 13 kovotų kamuolių ir veikia 4 rezultatyvus perdavimai. Ir taip tiesiog plika akimi žiūrint į statistiką, manau, kad mes galime teikti, kad jeigu Domantas Sabonis išlaikys šitus skaičius, tai bus geriausias lietuvio sezonas NBA lygos istorijoje. Ne jo tėvas tą yra daręs, tėvo berods geriausias sezonas buvo 16 taškų, 10 atkovotų 2 rezultatyvus perdavimai. Nei Žydrūnas Ilgauskas, kurio maksimumas buvo 16-17 taškų, 8-9 atkovoti kamuoliai, porą blokų. Arčiausiai mano nuomonė tokia individualiai statistiškai išskirtinio sezono buvo Šarūnas Marčiulionis, tada, kai jisai antrą vietą užėmė geriausio šešto žaidėjo rinkimuose, ten berods buvo, tuoj pasakysiu tik, taip, 91-92 metų sezonas, Golden State Warriors, kai žaidė Šaras ir tada pernydavo pabeig 19 taškų.
Tai, bet jeigu išlaiko šitus vidurkius, turime geriausią Lietuvio sezoną ever. Ir kaip ne top 10 priekinės linijos žaidėjas. Tai top 10 pripažinau. Pripažinau. Gerai, dar keletas dalykų. Tai daugiau nei 6 savaitės prie nuo Ziono Williamsono traumos ir kai ir nuo operacijos tai yra. Ir buvo kalbama, kad 6-8 praleis. Dabar yra pranešimai, kad lyg ir sportuoja jisai su komanda. Nu, ir iš tikrųjų, tai dar kol kas va toks vienas dalykų, kurių laukiu šį sezoną, tai pamatyti Ziono aikštėje. Tai jau sportuoja su komanda, tai reikia tikėtis, kad kažkada ne kitą savaitę, bet galbūt jau dar kitą mes jį pagaliau pamatysim. O tai bet čia kažkokie labai conflicting reports, nes aš kaip tik skaičiau, kad jie sako, kad jisai užtruks tikrai ilgiau reabilitaciją, negu pradžioj žadėto 6-8 savaitės. Tai aš žinau. Į gandų rubriką. Į gandų nukeliam šitą rubriką. Priklauso, nes aš neskaičiau šito ką tu, apie ką tu kalbi, tai matyt, reikėtų dar žiūrėti, kuri informacija išėjo vėliau. Bet aš tikrai klausiausi Breto Brauno interviu, kurį va čia matome. Gal ne Breto Brauno, atsiprašau, blama, Kelvinas Gentry turėtų kalbėti apie Zioną Williamsoną. Bet žodžiu, tai va, Alvino Gentry. Pamačiau ir tada automatiškai sakau. Alvino Gentry intervą, kad jis sako, kad na, į 6-8 savaitės mes nespėsim ir ko gero bus vėliau. Bet gal tada dar kažkas pasikeitė, aš nežinau. Žiūrėsim. Čia trumpai gal vienu sakiniu, pirmą kartą iš vis NBA istorijoje mėnesio žaidėjais tapo du europiečiai, tai Luka Dončičius ir Janis Antetokumpo. Kažkaip tai galvoju, va, verta paminėjimo. Ir jeigu mes kalbame apie šitos apdovanojimus, tai aš manau, kad mes negalim nepakalbėti apie tai, kad Carmelo Anthony tapo savaitės žaidėjų, pelnydamas po 22 taškus, kai tuo tarpu, pavyzdžiui, Jamesas Hardenas tą savaitę rinko 47 taškus su 5 asistais. Mėgsta istorijas. Luka Dončius 30 taškų, 9 reboundai, 9 asistai rinko, o Melo su 21 taškais savaitės žaidėjas žymiai geresnis. Kuo geresnis, dabar jūs? Nu, okei, okay, Portlandas laimėjo 3 iš 3 tą savaitę. Prieš tai buvo duobėje, tas toks Melo faktorius, kad jis pagelbėjo komandai yra, bet... Bet vėlgi labai daug kad tų apžvalgininkų rašė, nu, čia vat parodo, koks džiaukas yra šitas apdovanojimas, jeigu Melo čia nu, kažkaip norisi sutikti kažkiek. Tai taip, bet jis Melo, ne Melo jis yra džiaukas, aš visiškai savaitę žaidėjęs. Okay. Ja, ir naujiena tada vat, dar pabaigti apie Melo, tai vis tik tai bus garantuota jam sutartis, vis tik tai jis įrodė savo žaidimu, kad gali. Tai vat, ir įrodė. Ir ko gero lieka, Portlande lieka iki sezono pabaigos. Aišku, jeigu staiga nepasikeisio mentalitis kažkaip tai į kitą pusę, kadangi jau čia, žinai, jau lyderis tapo, jau pats geriausias žaidėjas vėl lygoj, tai, nu, žiūrėsim, labai įdomu bus stebėti, bet kol kas, va, garantuotas sertis. Olibet, lažybos, lošimo automatai. O dabar mūsų savaitės tema, kurioje aš pasiūliau temą šią savaitę, mes rotuojame su tais pasiūlymais, paprašiau Andriaus išrinkti komandai iš rytų konferencijos dugno, tai yra tos vietos, apie kurią stengiame šnekėti kuo mažiau, nes ten šalta, niūru ir nyku. Bet visgi išsirinkti komandą iš Charlotte's Hornets, Washington Wizards, Atlantos Hawks, Cleveland Cavaliers arba New York Knicks, kurios ateitis jam atrodo šviesiausia. Tą patį padariau ir aš. Natūralus atsakymas buvo Atlanta Hawks. Tai jį palikau Andriui. Ai, man palikai, nes aš kaip tik dabar galvojau, gali apsiginti kad tu norėjai apie Hawks ir aš dar tik tai praplečiau, nes iš esmės tame dugne yra ir Chicago Bulls turi tiek pat pergalių kaip ir Wizards, tai aš galvoju, gal tada vat, aš kažkiek tais ir buliu, nes buliai man šį sezoną... Bet man buliai yra akivaizdžiai aukščiau už tuos komandas. Man jų talentas žymiai labiau patinka. Nu jo, tai va būtent, dėl to man ir atrodė, kad kaip ir susukčiaut galima, nes... Man jų talentas žymiai labiau patinka, jų algų kepurė situacija yra geresnė, bet šitos... Tai aišku, kad Hawks iš tų keturių komandų, jeigu nes mes, jeigu kalbame apie tas komandas, tai, nu, Nixon, aš ten nematau, ten tiesiog nepradėsiu net. Ten Wizardai man tiesiog labai neimponuoja, man ten neįvolo, kad jis ten yra ir kad grįž, man Bradley Beal, sakykime, puikų žaidėjai, bet dabar, ai, nežinau, man ten nepatinka šį sezoną iš vis ten tiesiog, bet ką žaidžia, be lenka tiesiog jie ten varo. Mane tai jie maloniai stebina, bet aš jų irgi nesirinkau, nes tik tai ten yra splešina, jie turi iš top, man atrodo, 3 polimo NBA lygoje, kas yra neįtikėtina, tai aš šiek tiek stebina. Bet aš jų nesirinkau dėl... Tai irgi. Nu, tai, bet aš tai iškau, aš jų nesirinkau, nes turi Johno Volo kontraktą. Taip, tai aišku, Atlanta Hawks, Trae Youngas, iš tikrųjų atsimenu, labai
pašėpiau mūsų trečią šitą atsarginį Justiną Jankevičių, kuris šias tokiais, kad bus kitas karis, bus trejangas. Ir kažkaip tikrai galvoju, neseninu, apie ką mes čia kalbam. Bet kuo toliau žiūri, nu, dar asme, jisai yra tikrai fenomenalus žaidėjas ir jisai tikrai yra, man atrodo, jeigu nedatems ten to kario kažkokio, tai bus tikrai labai arti. Jau dabar tiesiog meto nuo logotipo, ką nori, puikiai mato aikštę, jo tik tai antrieji metai, bet jisai jau dabar NBA super žvaigždė, kuris gal net ir tą patį All-Starą patek šiais metais. Tikrai labai stebina, labai gaila va Jonas Collinsas, kurio mes negalime stebėti, nes man atrodo pirmos ar net, ne, ten praėjo, galbūt penkios kokios praėjo ir buvo suspenduotas. Nesimu, kuriame mačiau, kad penktame, Eitonas ten pirmos, man po pirmo. Jo, tai Jono Collinso gaila nematau, nes man tai buvo vienas iš tų aukštų ūgių, kurio aš laukiu pažiūrėti, kaip jis tobulės, nes lyg ir tritašį galintis pataikyti, bet šiek tiek praplėsti aikštę. Bet, nu va, tiesiog nėra kaip dabar įvertinti jo šito sezono. Šiaip iš Cameron Reddisho irgi tikėjausi, nemažai galvau, kad jisai lyg ir toks metikas lyg ir buvo rašoma, kad galintis lyg ir pataikyti. Nu, nežinau, aš kažkaip tai buvau sudaręs įspūdį, kad jis nieko negali pataikyti. Panašiai kaip mano rinktasis metų naujokas R.J. Barrettas, kuris, nu, kaip dar iššauna karts nuo karto, bet iš esmės irgi yra tragedija su taiklumu. Jo, apie šitą, apie R.J. Barrettą, tai ten irgi nėra ką kalbėti, visiškai nieko, ten brikina viską, ką meta. Tai tada turime dar DeAndre Hunterį, kuris šiais metais buvo pasirinktas, bet ten kažkokios tokios labai stiprios nuomonės neturiu, bet vėlgi jaunas prospektas, kuris ten dar gali. Ir, pavyzdžiui, man visai patinka Kevinas Huerteris irgi, kuris gali pataikyti iš toli. Tai tikrai yra va tokių detalių, jaunų detalių, kurios tiesiog ilgą laiką žais kartu vienas su kitu ir turėdami trejengą kaip lyderį. Ta tokį aukštą ūgį Collinsą, su kurio va, galės trejengas pick and rollą, pick and popą žaisti tikriausiai, tai tikrai labai, labai exciting komanda. Man, pavyzdžiui, kai Collinsas grįžt, vėl jau žiūrėsiu, nes nu, man be Collins, man ten kažko, aš tada Youngo highlightus tada pasižiūriu, jeigu hoksiu, bet visų rungtynių tai jau tada praleidžiu. Neturiu ko pridurti, tavo pasirinkimas, tik tokį hot take'ą pasakysiu, kad trejengas yra overrated. Tai ką, žaidžia šūdinoj komandai, kurios laiko kamuolį žinai savo rankose ir atseit yra labai geras, bet ta prasme komanda yra keturios pergalės, nes kuo... Nu tai ten nėra kam, dabar nėra talento. Koks talentas buvo praėjusiam sezone, pavyzdžiui, su Luka Dončičiu, man atrodo, tikrai respektabilesnė komanda buvo, ar ne? Čia lygina žaidėjus, trejengas, kai jisai tokios kiaurymės gynyboje mes tikriausiai nematėme nuo pikinio šūdinos gynybos Jameso Hardeno laikų, ar ne? Tai yra, nu, absurdas, kaip jis atrodo kitoje aikštės pusėje, dėl to yra šiek tiek overrated ir aš galvoju, jeigu esi atseit laimintis labai žaidėjas, tai come on, tai tie rezultatai komandos turėtų būti geresni. Nu, pat tiesiog, man nuomonė tiesiog, nu, ten tiesiog dabar šiuo metu Atlantos sudėtį, nu, ten labai viskas trūksta sakonė, reikalų. Aš pagavau labai... velnio advokatų, kad susilaukčiau fleimo, biškį reikia polemizuoti. O tu ką išsirinkai? Bet aš ne tai, kad išsirinkau, bet gal nebus protinga, aš nesakau, Hawks yra natūralus pasirinkimas, bet Cleveland Cavaliers nėra, vėlgi, panašiai kaip ir Wizards, nors, aišku, tikrai netoks gražus žaidimas poliume, bet, ta prasme, nėra tokia tragedija, kaip galėjai tikėtis, ta komanda visai kietai žaidžia su naujų jaunų trenerių, tą minėjau pirmose laidose, aišku, na, rezultatai ten nėra ypatingi, irgi 5 pergalės, beros 15 pralaimėjimų. Darius Garlandas, jų šių metų, jų pirmasis šaukimas atrodo skaudoka jį žiūrėti, tiesą pasakius, bet Collinas Sextonas atrodo visai neblogai. Ir na, algų kepurės prasme, tragedijos irgi tikrai jokios nėra. Tristanui Thompsonui pagaliau baigėsi kontraktas. Jo, tai Tristanui Thompsonui baigėsi kontraktas. Kevinas Love be abejo uždirbinėja tą savo supermaksą, bet kai jisai žaidžia šį sezoną, man atrodo, rodė, kad, nu, iškeičiamas, tikrai būtų iškeičiamas, kas nors pagalvos, kad, o, nu, bet gal jisai yra tas paskutinis žingsnelis, kuriuo mums trūksta, ar ne? Tai tiek, daug nesuteis. Bet ten yra keli, ir ten yra keli tiesiog, tiesiog dar yra keli žaidėjai, kurie man patinka Larry Nance'as jaunesnysis, toksai atrodo visko po truputį galintis daryti žmogus. Visai sakau nieko Collinas Sextonas ir turiu kažkokį fetišą Chaddy Osmanui. Tai va, tiesiog ne taip blogai, kaip galėtum tikėtis. Ir sakau, kai visos temos prasme buvo išsirinkti šviesiausiai iš kitų komandų, tai kitur yra
tikrai, tikrai blogiau, man atrodo, tiek Knicksuose, tiek Wizardsuose, kurių tu nepasirinkai ir nepasirinkau, ir aš dėl algų kepurės ir, na, okei, okay, Bradley Beal tai yra nuostabus, bet daugiau jauno kažkokio exciting talento, na, Rui Hachimura, atrodo neblogai, jo, kaip naujokas. Jo, jo, jo. Ir Charlotte's Hornets, kurie, na, šiaip su tuo talentu, kurį jie turi, jie žaidžia tikrai neblogai, man rodos, Devos nei prijopis ten kabinasi, bet ta prasme, bet ten yra albatrosinių toliau idiotiškų kontraktų apie ten tą, ką davė Terry Rozierui, šitam tarpsus mes jau kalbėjome. Tai tiek. Olibet, lažybos, lošimo automatai. Pradėkime gandus iš rūbinės. Ačiū, Jovarai. Toks pavargęs kažkoks toks viškas vykmas. Blem, labai daug energijos laidos pradžioje atidavim. Gerai, bum. No. Gerai, Lebrono komentaras. Lebrono šią savaitę tada padarė tokį visur aprašomą pasinešimą kamulio ten šiek tiek, ne, ta, ten tris žingsnelius. Ir tada sako, čia vienas blogiausių mano karjeros tipo akimirkų, tipo ką. Ar tu neturėjai, nežinau, tik, aš labai, buvo blogesnių dalykų ir kažkaip, koks skirtumas? Aš nesuprantu, kodėl tai buvo taip eskaluojama. Aš galvoju apie šitą ir atsakyk tada man, jeigu klysti arba pats esi prigautas. Ar girdėjai, kaip jis tai sako? Nes man atrodo, čia turėjo būti... Skaičiau kažkur. Nu tai va, man atrodo, kad čia turėjo būti svarbu išgirsti tonaciją, kurią išsako, nes man tai skamba kaip šiek tiek ironiškas pasakymas, kad tai yra blogiausias dalykas, ką aš padariau savo karjeroje vostę. Tai... Gal papuoliai. Gal ir teisisisi. Gal Lebronas man atrodo, šiaip galėtų nesijauninęs yra ir... Taip, Lebronai, esi ir baisiau ir akivaizdžiau su žingsnevės. Jeigu ką. Tai gali būti ne šitas baisiausias. Ir atsimenu, jis ten nuo vidurio linijos vos pradėjęs bėgti visok ir dėjęs į krepšį. Durnai labai pradėsiu savo gandus, bet aš jau taip išnaudoju ir prašau Tomo atleisti. Šitos gandus viską įpininėjau, kas tokie, kur aš negalėjau kitur įdėti. Tai perskaičiau labai įdomų faktą apie Russell Westbrooką, kuris, na, tuo laiku, kai mes filmuojame laidą, tapo istoriškai per visą NBA istoriją blogiausiai tritaškius metančių žaidėjų iš žaidėjų, kurie išmeta bent po 5 į rungtynes. Blogiausiai NBA istorijoje, metį 30, Russell Westbrookas ir mėto toliau. Šitoje vietoje jau labai gandų rubriką noriu priminti, kad prieš sezoniją Russell Westbrookas sakė, kad aš patobulinsiu savo metimą ir visus jūs užčiaupsiu. Nu. Ne. Jo, su Rocketais ten iš vis kažkada išsiplėsim, nežinau, teko stebėti keltą, aš nežinau, aš nebenoriu žiūrėti Houstono, man atsibodo biškį, nu bet čia kitos laidos dalykai, nes nežinau, man... Rocketai nėra kontenderis, jis tokio žaidimo tikrai nepadarys play-offuose daug ir vėl bus kalbama daug, kad jie viena geriausių vakarų komandų ir dabar mes irgi ten juos kėlėme, kad jie yra viena geriausių Clipperiai. O tai jie nėra viena geriausių vakarų komandų? Man su tokio žaidimu jie nėra kontenderis. Man yra Clipperiai kontenderis vakaruose, Lakeriai kontenderiai. Nežinau, man Juta rimčiau atrodo, negu aš Juta, sakyčiau, turi šansų play-offų serijoje ir knockout Rocketus, nes ten, nežinau, aišku, jeigu teisėjai šūdina savo darbą darys, va, irgi šitą galima numesti, nes mano nuomonė, Jameso Harino daugelis taškų yra tiesiog, nes šūdini teisėjai yra NBA ir kiek žiūrėjai Rockets rungtynių, kiek tu žiūrėjai, kaip Harinas provokuoja pražangas, yra ten ore švilpia, taigi daug žiūrėjom per rankas. Taigi, kad jisai lenda, nežinau, kokie aš žiūrėjau rungtynės, tai... bet žiūrėjau keletą, jisai tiesiog jau metai, jisai tiesiog bet ką daro. Jisai tiesiog eina ir daro tiesiog bet ką, nes viską švilpia jam. Man labai patiko, nežinau. Čia kažkas San Antonijoje, berods fanas, kaip jo, aš jį susilpė baudos staugę Hardinui, niekas nenori matyti baudų metimų konkurso. Ir Hardinas sako, niekas nenori matyti su šiktų baudavimų irgi. Nu, tai nebauduok, kaip to Hardinui. Nu ir tas pačias sunkinės tarp Kitko ir San Antonijų. Tai pilna, jisai tiesiog reidavo ir mesdavo ir 50-50 gauna. Jis eina ir meta bet kurį lentą ir kelia, ir tą savo galvą kelia. Ir ten, ta prasme, irgi buvo, nu, pilna tokių dalykų. Gerai, toliau važiuojam. No, gerai. Toliau važiuojam. Toliau garsiai kalbama, čia mes irgi jau buvome aptarę treneriai visiškus nepasitenkinimus toliau dėl challenge'o taisyklės ir iš tikrųjų pilna visokių kosminių dalykų buvo, nežinau, aš ant suolo esu pasilikęs, galbūt tada ant suolo aptarsime Jameso Hardino tą situaciją su metimu ir roketais. Nu, nes, pavyzdžiui, va, ir tos
ta teisėjų problema, nežinau, mums reikia gal pradėti irgi kažkokią tai išsiplėsti, yra teisėjų kažkokia rimta problema, nes kiekvieną savaitę mes matom kažkokius nesąmoningus dalykus su challenge'ais, kaip pat buvo šią savaitę, buvo Bledsoe ir Lou Williams'o, kur Bledsoe visiškai tiesiog atlošia galvą ir vaidina ir tada eina challenge'ą ir ne, ir teisėjai tiesiog va, nenori klysti, todėl neoverturnina tų challenge'ų, kurie yra akivaizdus, tai yra labai didelė problema dabar NBA. Ne, na, aš išgirdau gerą pasiūlymą sprendimui, kad kai vyksta challenge'as, tai priimti sprendimą, ar challenge'as teisingas ar ne, turėtų ne tie teisėjai, kurie ką tik sušilpė į tarptą švilpuką, o kažkas ten kur nors New York'e. Bet, nu, tai tada, ką, jie ir taip apžiūrinėja viską po 20 minučių mane varo iš proto, tai dabar dar ilgiau kreipiamės į New York'ą. Galbūt, nežinau. Aš vieną dalyką noriu atkreipti dėmesį, išėjo straipsnis apie Nikolą Jokičių, Denver Post, vietinis Denverio portalas, tai aišku parašė mielą straipsnį apie Nikolą Jokičių ir jisai ten yra cituojamas, sakantis, kad jam man rūpi tik tais pergalės ir man nesvarbu, ką apie mane šneka ir aš neskaitau nieko, ką apie mane šneka ir manęs tai nejaudina. Ir toks, na, toks suprask, kad neknyskit man proto. Ir aš atsit nesu vertas to proto knysimo. Nu, nežinau, tai yra tiesiog, kai iš tavęs yra daugiau tikimasi visiškai pagrįstai, ir kai tu esi tikrai per didelio svorio priaugęs ir dūsauji, tai man atrodo yra realiai pagrįsta kritika. Tiesiog iš tavęs norima daugiau, ar ne? Čia kaip, nežinau, tai nuleidė rankas, visi buvo apie Jerry Smithą. Kaip iš manęs, jeigu darbdavys reikalauja daugiau, tai aš suprantu, kad tai yra dėl to, kad jisai tiki, kad aš galiu daugiau. Tai yra fantastika, tai yra tam tikra prasme komplimentas, ar ne? Jeigu man nebesakytų, ar gali dar tą padaryti, va tada jau yra negerai, nes visiems, ką aš darau, ir va tada aš esu neįdomus, ane, ir niekam nereikalingas. Tai, man nežinau, man atrodo, kad Nikolai Jokičiai visai praverstų pasižiūrėti tą kritiką, nedaug yra prašoma, būk tvarkingos sportinės formos. Nu, čia kaip nežinau, nu netiek pachmielnas į darbą, nu tai net nevalgyk Big Mac'o kas antrą dieną, tiek. Tik tiek tai reikia. Šiaip įdomus toksai faktas, kad dabar lyga fiksuoja vieną ilgiausių serijų dienų, kai nevyksta visiškai jokie mainai, neskaitant iš lokauto, čia ir kažkiam portale buvo. Tai šiaip labai įdomus dalykas, kai mes pripratę, kai iš tikrųjų tie tokie pasikeitimai vyksta ir netgi tie tokie būdavo maži mainai, ten tokie roleplayeriai kažkiek keičiasi. O dabar iš tikrųjų pagalvojus mes nuo Liepos 16 dienos, va, kai Westbrookas susikeitė su Chris Paulu po tų mainų, tai mes turime va, nuo to laiko nei vienų mainų neturime ir iš vis tada, žinai, toksai kaip visą laiką man atrodo, žinai, pagal posakius jo, tyla prieš audrą, kad tuo čia prasidės, va gal sausio, aišku, gal labiau ten jau gruodį, gal dar šiek tiek visi apsižiūrės. Aišku, kiek žinau, dar gruodžio 15 ten yra diena su visokiais, kada galima visus pasirašytus įvairius naujais žaidėjus mainyti. Tai man atrodo, kad iš tikrųjų dabar neturime nieko, bet jau po truputį kažkas pareina, man atrodo. Tai kažkaip negali būti, kad niekas nieko nekeis. Turėjau mintį ir nesureagavau, tau kalbant ir skundžiantis Rockets'ais ir Hardinu. Fredas Van Vlytas šią savaitę, jis buvo paklaustas. Ar supranti, kodėl žmonės taip nesutaria, nėra konsensuso ir visi skirtingai vertina Jameso Hardino žaidimą? Vieniems patinka, aišku, kiti siaubingai nekenčia. Ir Fredas Van Vlytas sakė, ne, aš to nesuprantu, nes aš esu žaidėjęs ir nesusitikęs ne vieno kito žaidėjo, kuris nevertintų, neprišeitintų ir nesuprastų to, ką Jamesas Hardinas daro kiekvienose rungtynėse. Terry Stotts, Portland Trail Blazers komandos treneris, pranešė, kad Pau Gasoliui grįžus iš Ispanijos, kur jisai reabilituos savo lūžusią pėdą, berods tokia trauma, jis bus priimtas dirbti į Portland Trail Blazers komandos trenerių štabą. Tai nebus ko gero to, ką mes įsivaizdavom ir ko norėjome, kad pamatytume Europai žaidžiantį Marką Gasolį už Barsą dar sezonėlį ar ką nors. Oi, atsiprašau. Tomas, tai su Pau, be abejo, Pau, turiu minį, be abejo, Pau Gasolį, Pau Gasolį. Dar vienas dalykas, Dennis Burkas, buvęs NBA žaidėjas, dabartinis Indianos Pacers komandos treneris, vienas iš trenerių, nepagrindinis be abejo, tiesiog pasisakė labai smagiai kalbėdamas apie rungtynės buvusias tarp Philadelphia 76ers ir be abejo jo treniruojamas Indianos Pacers, kurias Pacersai skaudžiai pralošė, ten Benas Simonsas perėmė 3 kamuolius iš eilės rungtynių pabaigoje.
Tiesiog taip labai buvo smagus nuoširdumas, siūlau pažiūrėti tą video, nes jo balso smagu klausytis. Žodžiu, treneris sakė, aš žiauriai norėjau laimėti tas rungtynes, nes žiauriai nekenčiu tos komandos ir labai nemėgstu Joelio Embido ir lyga jam leidžia daryti, ką jisai nori ir nereaguoja į visokias jo nesąmonės ir šūdmalystės ir tiesiog labai labai norėjau jas laimėti. Tai labai, labai smagu toksai šviežio oro gulkšnis, žinai, kai tiesiogiai pasako taip, kaip jaučiasi, ar tai būtų treneriai ar žaidėjai. Olibet, lažybos, lošimo automatai. O dabar atsarginių topas, greitai pralėksim pro tokius žaidėjus, va, iš kurių nenorėtume va, sutikti gatvį, nenorėtume sunervinti, nenorėtume gauti galvą, ar apskritai, nuo kurių prasileist būtų... Ne, blogiausia? Skaudžiausia? Gal negrįžtamai skaudu? Gal negrįžtamai. Tai penktoje vietoje Anthony Masonas, buvęs New York Knicks žaidėjas. Nu ką, didelis rėmas, kur nu, tikrai atjungtų ten, man atrodo, jau... Kairirankis spinta su... Nu, ne, pagūglinkit jo rankas tiesiog. Jis yra, man atrodo, cementų gal buvo pravardžiuojamas, jos užtvaros būdavo nu, nujungiančios žaidėjus. Ketvirtas New York Knicks irgi atstovas, Patrikas Ewingas, nu ten irgi, kaip pasižiūrėdavo į highlightus, kur jisai ten įniršęs kažkiek ir tada, nu, tikrai nesinori stovėti to bičio kelyje. Trečioji vieta Ronas Artestas, sukūręs ir vienas įsimintiniausių muštynių per visą istoriją, Melas at the Palace, nu, toks Dalyvavęs. Pagrindinis ir daugiausiai baudų ir vienas pagrindinių. Ir ten pamačius jo vat, irgi veidą ten tam tikrais highlightais ir pasakojimai, kurie buvo straipsniuose, nu tai ten tiesiog, nu, jisai kaip, nu, psichopat, nu, ten tiesiog baisu būtų, kaip bulius. Ten, su jo baisu, tiesiog, nes jis visiškai neprognozuojam. Jo, ir tu ten gausi ten tokių ir kur pasakei, ne... Pasakei ten. Jo, gerai, ten, viskas. Pasakei. Antroji vietoj Šakas, tiesiog, nes tai yra Šakas. O kas pirmoji tada, nes aš galvojau, kad mes... Mes Šaką norėjai pirmą kadėtą? Aš norėjau Ai, taip, supratau, gerai. Tai antroji vietoj tiesiog pasakyti, aš ne? Jo, sorry. Tai antroji vietoj turime... Ne, galėjai čia, nu, tipo, man buvo keistas. Ką? Tai sudarėjau, dar su Tomu sudarėjau, kad dedam į pirmą kitą žaidėją. Gerai, važiuoju, Šakilas Onilas, tai tiesiog milžiniškas žmogus, kuris atrodo tiesiog su koja tave sutryptų ir ten iš tavęs tiesiog dulkės liktų. Daugiau paaiškinimų nereikia, man atrodo, mano čia pirmoji vietoj, didžiausia baimė kažkaip... Beno Wallace, tai, tai yra absurdas. Ką? Tai pirmoji Benas Wallace'as? Nu, kodėl? Tai man tai jisai kaip, nu, jis... Nuo Šako pabėgčiau. Taip, va, tas, žinai, taip, atrodo, nuo Šako čiūjų pabėgčiau, o Benas Wallace'as tai jau ten nepabėgsi. Nu, nu žiūrint, apie kurį Šaką šnekam, bet tiesa, jo. Bet šiaip jaučiu Benas Wallace'ą, jeigu jungtų, man atrodo, užmuštų mane. Nu, tiesiog, nu, taip, nu, likčiau, nebepavežčiau šitos laidos, bent jau va taip gal pasakyti. Nebent per Stevieno Hawkingo operatorių, per kompiuterį išnekėčiau. Bent. Olibet. Lažybos, lošimo automatai. O dabar mūsų rubrika savaitės rungtynės. Praėjusią savaitę aš jomis buvau pasirinkęs Denverio Nuggets ir Los Angeles Lakers dvikovą. Rungtynės nebuvo kažkokios labai flashy įspūdingos, kaip prieš tai, pavyzdžiui, buvusios ten Lakers su Dallas ir visa kita. Na, kai susitiko, kodėl aš rinkausi tas rungtynės, susitiko dvi geriausios vakarų konferencijos komandos, statistiškai, pagal pergalių pralaimėjimų santykį, Los Angeles Lakers, na, ten į vietą pastatė Denverio Nuggets. Ir tokia dar viena paraiška Anthony Davis'o į geriausiai besiginančio krepšininko titulą, mano nuomonė, visas gynybinės skilės jisai užkaišė. Beros 105-95 baigėsi rungtynės. Lakers ir toliau demonstruoja netikėtai gerą gynybą. Ir kitai savaitėj, savo savaitės rungtynėms, aš pasirinkau netikėtai gerus Boston Celtics ir šiek tiek netikėtai blogus kol kas Philadelphia 76ers. Nėra labai kažkaip virš expectationų Celticsai ar žemiau expectationų Philadelphia, bet tos rungtynės, tos dvi komandos kuria šiokį tokį rivalry, rungtynės vyks Bostono, kur visą laiką būna rimta smagi atmosfera. Rungtynės vyks antradienį, iš antradienio į trečiadienį. Kviečiu nemigas žiūrėti tiesiogiai, o kitus atsikėlusius trečiadienį. O šią savaitę aš stebėjau ir buvau išsirinkęs Heat ir Raptors dvikovą ir iš tikrųjų labai geras. Labai fainas mačas, labai geras mačas. Heatai
puikiai žaidė, puikiai gynybą pademonstravo, tiesiog ir su pratesimu mačas, ir Jimmy Butleris, kur tiesiog pratesime vienas pats, kročia, aš įmušiu tas rungtynės 8 taškus pelnė Raptoriai, ne vieno metimo, man atrodo, žaidimo net neįmetė per pratesimą. Tai jėga, įrašėm pirmą Raptoriam pralaimėjimą namuose, ir Miami's lieka dar vis viena tik iš trijų komandų, kuri namuose nepralaimėjo, tai labai smagu prieš tą tokį, vat, tokie vat būdavo klausimai, ar hitai the real deal, aišku, kitą dieną. Bus kaip atbeldė gerai tos hitai. Paskui prieš Celticus pasikrojom, ten baisi žiūrėt buvo. Bet vis tiek iš išvykos sunkios, paėmė pergalę, tai labai smagu. Kitą savaitę aš rinksiuosi Clippers Raptors dvikovą ir Kawhi Leonardas grįžta į Torontą. Tai vat bus tiesiog smagu prieš buvusią komandą. Tikiuosi load management šiam atveju nebus, tik kas Clipperiai pilnos sudės, Raptors pilnos, važiuojam. Na, bus labai įdomu, nebijotinai bus šiltai sutiktas Kawhi Leonardas, aš to nebijoju, bet kad viduje tokio sportinio azarto, šiek tiek sportinio pykčio turės Raptors buvo žaidėjai, nebuvo Raptors esami žaidėjai, tai aš nebijoju, bus karšta dvikova irgi pats jos laukia. Olibet, lažybos, lošimo automatai. O dabar mūsų paskutinė rubrika ant suolo. Pradėsim. Taip, tai be abejo labai plačiai nuskambėjęs. James Harden šią savaitę įdėjo į krepšį, kamuolys įkrito į krepšį, tada pakilo ant lanko, pasimušinėjo ir teisėjai neužfiksavo ten taškų, tai teisėjai tikrai sėda ant suolo. Mes, man atrodo, jau pavargsime greitai apie tai kalbėti, nes mes kiekvieną savaitę turim praktiškai... Bet ačiū jiems, palengvina, žinai, pasiruošimą. Iš tikrųjų, labai tada lengva, nes iš karto turi teisėjus. Keli būna epizodai per savaitę, kur matome nuo akivaizdžias, kad o čia tai jau iš vis, nu, kaip tu nematai, kad kamuolys į krepšį įkrenta. Nu, aš nesuprantu. Ir tada Mike'as D'Antoni dar bandė tą coach challenge'ą panaudoti, ir ten irgi vienur rašė ir pasakojo, ir ten kai vyko ta situacija, tai lyg ir tai buvo no callas, nu, kadangi jiems teisėjams atrodė, kad kamuolys išsimušė ir krito, kadangi nu, nėra ką, niekas nebuvo švilpiamo tuo momentu, tai kaip ir nėra švilpimo, tai tu neturi ką challenge'ant. Po to ten lyg ir Mike'as D'Antoni dar nervavus, kad ten po to jis ten lyg ir bandė, bet ten po to jau sako, ir per vėlų ten jau 30 sekundžių praėjo, ten ta prasme, nes per visą tą chaosą, nu, žodžiu, tiesiog chaosas ir, aišku, roketams tai kainavo, nu, aišku, ne tik tai tose rungtynėse, tikrai ne, bet rungtynės baigėsi lygių rezultatų, pratesimu, tai žiūrėk, jeigu dvitaškis būtų užskaitytas, tai ten gal dviem būtų laimėję tada, tik, nu, irgi, būtų viskas buvę šiek tiek kitai, bet esmė, kad dabar bus labai įdomu, ką NBA tai atsakys, nes roketai jau yra pateikę apeliaciją, kad vos nenori peržaisti, aišku, tikrai niekas neperžais nei tų rungtynių, nei pakeis jo pabaigos, bet, nu, tiesiog tragiška klaida. Ir tas Lebrono pasnešimas, ir Bledsoe tas suvadinimas. Nu, žodžiu, teisėjai highlightino su savo nesąmonėm visą savaitę, visą sezoną. Na, aš labai greitai tiesiog noriu ant suolo pasodinti, net keista, nes man atrodo, nesam šito sodinio, tai taip paprasta ir akivaizdu. Ant suolo sodinu dalbajobiškus NBA rekordus. Ir jūs puikiai žinote, apie ką aš kalbu, apie tuos... Žaidėjas X yra pirmas žaidėjas, vilkintis vieną koinę ilgesnę negu kitą koinę, kuris gruodžio mėnesį metą po daugiau negu 3 tritaškius, kairė ranka ir yra penktasis žaidėjas darintis tą, 3 rungtynės iš eilės ar taip toliau ar panašiai. Ar ne? Taip, kai kurie tie skaičiai įdomus, taip, kai kurie tie skaičiai turi kažkokias indikacijas ten, bet na, pritemti, kad kažkas yra trečias žaidėjas per 7 rungtynių seriją, kai laimima bent 6 iš tų 7 rungtynių, darantis tą ir tą ir aną, nežinau, pradeda galvą skaudėti ir jokinga, kai kartais atsidarai NBA naujienas ir ten būna, na, kiekvieną savaitę yra bent keli dalykai, kurie va taip yra pritemti ir tai yra be galo dažnai daroma su jau į karjeros pabaigą artėjančiu, ko gero, LeBronu Jamesu ir karjeros pradžią žaidžiančiais ten Luka Dončičiais ar Trae Youngais ar panašiais, kurie bandomi visą laiką lyginti su tuo, kas istoriškai buvo anksčiau. Ir prie to tada yra privedinėjami kažkokie rekordai. Tarsi specifiškai kažkas atsidaro Basketball Reference, susidėlioja paskutinių Lukas Dončičiaus rungtynių boxscore ir žiūri, kiek dar tokių rungtynių kam nors yra pavykę padaryti, nu ir tada važiuojam su ateit įdomiu turiniu. Kartais tai būna įdomu, dažniausiai ne. Ačiū visi labai žiūrėjusim, Jovarai, ten kažkokią turi specialų atsisveikinimą. Ai, eitvi, berods, aną savaitę aš negražiai atsisveikinau, eitvi, tau asmeniškai.
Viso geriausio, gražios dienos, vakaro, nežinau, kada laidą žiūri. Ačiū labai. Taip, ir ačiū visiems kitiems, ačiū, kad žiūrėjote. Sekite Instagrame, Facebook'e atsarginius ir rasite mūsų laidą Odangaus sporto kanale ir 15 min. Iki. Peace.